Pasvajokime. Įsivaizduokite, kad čia naktį nueinate miegoti, ramiai užmiegate ir sapne pas jūs ateina viešpats ir sako jums: prašyk, ko nori, viską duosiu. Ne 3 norai, kaip pas auksinė žuvelė. 1, bet neribotas. Ko prašytumėte? Būkime nuoširdus. Greičiausiai daugeliu mūsų prašymai būtų labai panašus. Prašytumėt sveikatos savo, kas turite vaikų savo vaikams, artimiesiems. Greičiausiai prašytumėte, kad nestokotumėte, kad nereikėtų jaudintis, rūpintis dėl rytojaus. Prašytumėte saugumo, taikos, kad viešpats išpildytų jūsų svajones, padėtų įgyvendinti jūsų planus, padėtų, karjeroje. Atrodo, labai prašymų daug ir čia iškyla ta viena problema. Kaip tapti tuo apaštalu Pauliumi, kuris per kablelius sugeba padaryti tokį labai ilgą sakinį ir viską sudėti tarsi vieną prašymą, ne? Va čia tai yra atsakymo iššūkis. Tiesa? Savaime aišku, kad ne. Šiandien mes skaitiniuose girdime apie vieną žmogų, kuris atsidūrė būtent tokioje situacijoje ir pasielgė visiškai kitaip. Ir jo poelgis arba jo situacija, jo savęs ir Dievo supratimas atriša, atskleidžia visą šios dienos skaitinių prasmę. Tačiau prieš pradėdami gilintis į tai, pažvelkime į savo gyvenimą. Ir turėtume pripažinti, manau, atvirai, kad kartais gyvenime būna, kad viskas gerai sekasi, viskas yra gerai, yra lengva gyventi, širdis šokinėja širdyje, gieda, ne? Ir tai dažniausiai vadinasi atostogos. O kitu metu gyvenimas neretai ne visai toksai būna. Kitu metu dažniausiai jis atrodo sudėtingas, pasirinkimai sunkus, o ėjimas šventumo keliu anaiptol nelengvas. Mes nešame kryžių, apie kurį Jėzus kalba, bet nešdami jį dažniausiai dėja patiriame ne džiaugsmą, o pradame jausis galbūt kartais netgi košmariškai. Ir tai, ką norime Dievui pasakyti, yra pasiskųsti, kad viešpatie mano kryžius yra per sunkus. Ir štai į tą mūsų realybę, mūsų gyvenimą, į tą nepasaldintą gyvenimą ateina šios sekmadienio skaitiniai. Ir jeigu juos perskaityti su atvira širdimi, manau, galėtume savo pasakyti: viešpatie, jeigu mano gyvenimas, mano mąstymas, mano širdis būtų tai, apie ką mes skaitome skaitiniuose, gyvenimas būtų žymiai lengvesnis, žymiai paprastesnis ir savaime, aišku, džiaugsmingesnis. Taigi pirmajame skaitinėje mes girdime apie karalių Saliamoną. Jauną karalių, neseniai žengusi į sostą, dar tik pradedantį valdyti. Ir pas jį ateina Dievas ir sako tai, apie ką kalbėjau pradžioje: prašyk, ko tik tai nori. Ir ką daro Saliamonas? Pirmiausia, jis nepuola prašyti. Pirmiausia, jisai sako Dievui: esu tik jaunas vaikinas, tad nežinau nei kaip ateiti, nei kaip pareiti. Pirmas dalykas, prieš prašymą jis atsistoja viešpaties akivaizdai ir išpažįsta savo menkumą, savo ribotumą, savo nepajėgumą. Ir tokioje pozicijoje gimsta ta širdis, kuri tampa Dievo atvira ir galinti priimti tai, ką Dievas nori mums duoti. Tada, kada aš pasakau Dievui, kad aš viską žinau, aš viską galiu ir viską moku, ne tik Dievo pagalbos, bet dažnai ir Dievo nereikia. Kai atsistoju toje pozicijoje, kad nesu savo pakankamas, kad man reikia Dievo, mano širdis tampa imli. Tada jį gali priimti arba leistis Dievo pripildomą. Ir toliau Saliamonas neprašo to, kas būtų labai žmogiška, kas būtų labai natūralu. Jisai neprašo nei ilgo gyvenimo, jis neprašo didelių turtų, jis neprašo apsaugos nuo priešų, kas būtų gerai ne tik jam, bet ir tautai. Jisai prašo vieno dalyko: suteik savo tarnui imlią širdį, kad galėtų valdyti savo tautą ir suprastų, kas gera ir kas pikta. Imli širdis tai ta širdis, kuri geba atlikti tai, ką Dievas yra davęs atlikti, kam Dievas pašaukė. Taigi jis neprašo savo dovanų, jis prašo to, ko reikia, kad jo misija, kurią Dievas jam davė, būtų sėkminga.
kad jis būtų geras ir ištikimas tarnas. Ir manyčiau, kad Saliamono prašymas patiko Dievui, o Dievo atsakymas nustebina Saliamoną. Jis sako, kadangi tu neprašei nei ilgo gyvenimo, nei turtų savo, tu prašei savo imlaus įžvalgumo, suteikiu tau išmintingą ir išvalgę širdį. Ir jeigu skaitume toliau, mes suprantame, kad Dievas suteikė ne tik tai. Jisai suteikė jam vėliau ir turtus, ir garbę, ir taiką, ir ramybę. Viso to, ko jam reikėjo, bet ko jisai neprašė. Ir čia yra tas pirmasis dėsnis mūsų bendravimo arba mūsų prašymų su Dievu. Tai yra, kada mes į pirmą vietą pastatome Dievą, o to pačiu ir pašaukimą, misiją, kurią Dievas mums davė, visą kitą Dievas prideda. Ir psalmininkas tarsi atliepdamas tam, ką sako Saliamonas, mums gieda. Mokymas iš tavo lūpų man daug brangesnis už 1000 aukso ir sidabro luitų. Aukso ir sidabro luitai, čia prasme, tampa nepalyginamai mažiau verti už tą kiekvieną žodį, kuris Dievas duoda mums. Štai taip atrodo ta širdis, kuri jau yra atradusi savo didžiausią gyvenimo lobį. Ir šios dienos Evangelijoje mums Jėzus tai labai gražiai atskleidžia. Ką jis sako? Sako, iš to džiaugsmo eina, parduoda visą, ką turi ir perkasi dirvą. Atsiminkite 3 žodžius. Iš to džiaugsmo. Jis parduoda viską nesukandęs dantis. Jis parduoda viską neįmanuodamas. O Dieve, kiek man daug reikia atsisakyti, kaip aš čia dabar save nuskriausiu. Jis parduoda tai iš džiaugsmo. Nes tas lobis, kurį jisai surado, jisai žino, kad ką jis betiduodu, tai, ką jisai rado ir tai, ką jisai gauna visą laiką ir daugiau. Kas yra tas lobis? Arba kas yra ta Dievo karalystė? Vienoje vietoje Jėzus sako, Dievo karalystė yra tarp jūsų. Jis sako, aš esu Dievo karalystė. Todėl atrasti Jėzų reiškia surasti didžiausią gyvenimo lobį. Tai, dėl ko ne tik verta gyventi, tai dėl ko verta atiduoti visą, ką mes turime. Šventasis Grigalius Didysis, popiežius, prieš 1500 metų, aiškindamas būtent šį palyginimą, pateikė mums nuostabią mintį. Dangaus karalystė neturi nustatytos kainos. Ji verta viso, ką tu turi. Ji verta tiek, kiek tu turi. Kažkam, pavyzdžiui, kaip Zachiejui, tai yra pusė jo turto. Petrui ir Andriejui tai buvo valtis ir tinklai, vargšiai našliai buvo vos keli skatikai, kažkam tai bus stiklinė vandens. Kiekvienam dangaus karalystės kaina yra vis kitokia. Tai, ką tu turi. Ne daugiau, bet ir ne mažiau. Tačiau šio didžio iššūkio akivaizdoje Grigalius mums suskumba padėti tai, kas mums bus paguoda. Sako, viešpats sveria ne tavo turtą, viešpats sveria tavo širdį. Jis matuoja ne tai, kiek tu paukoji, o tai su kokia širdimi arba ar su meile tai padarai. Galbūt kas nors galėtų pagalvoti, kad, mes skaitome apie turtingus pirklius, mes skaitome apie karalius. Nesu nei turtingas pirklys, nei karalius, nelabai turiu ką parduoti. Tačiau dar vienas priminimas, Dievas kalba ne apie turto didybę arba gausybę. Jis kalba apie tavo širdį, nes jam reikia tavo širdies. Todėl šventasis Augustinas sako, problema ne turte, problema prisirišime. Ne pinigai mus atskiria nuo Dievo, o tai, kad jie ima mus valdyti. Ir priduria, sako, turtus reikia turėti taip, kaip juos turėjo Abraomas. Turėti, bet neleisti turtui jūs turėti. Kaip prisirišimas ima valdyti, jis tampa tokiais tyliais spastais. Iš pažiūros atrodo mažas, paprastas, lengvas malonumas, bet jis tampa
tais spąstais, tomis grandinėmis, kurios neleidžia atverti širdies Dievui. Todėl tame džiaugsme, apie kurį kalba Evangelija, nėra iš tiesų nė lašelio tos netekties skausmo. Nes kaip Augustinas sako, kai atiduodi žemiškus dalykus dėl amžinųjų, džiaugsmas dėl to, ką laimi, pranoksta bet kokį skausmą dėl to, ką prarandi. Nes tai tampa nepraradimu. Tai yra mainai, kuriuose pripažinkime, kurie mums yra labai naudingi. Ir galima paklausti labai paprastai. Įsivaizduokite, miegate, vis dar miegate ir pabundate. Namai pilni dūmų, gaisras. Ir laiko kažką pagriebti yra tik tai kažką vieno. Ką griebsite? Greičiausiai nebūtinai tai, už ką brangiausiai sumokėjote. Ta ugnis staiga viską sustatytų į savo vietas. Labai aiškiai parodytų, kas yra jūsų didžiausias lobis. Ir Dievas kviečia nelaukti, kol gyvenimo namuose atsiras gaisras, bet kol yra dar ramybė, kol nėra tos katastrofos, pasirinkti ir pasirinkti tinkamiausiai. Toliau mums kalbama apie pirklį. Sako, kad radusi tą perlą, Grigalius sako, jo protas užsidenga dangiškais dalykais ir niekas, kas žemiška, jo nebetraukia. Kas anksčiau atrodė gražu, dabar atrodo blanku, nes jo mintise spindi tik vienintelis brangus perlas. Ir štai tokia yra ta šventumo kelionė. Šventumo kelias nėra atsisakymas kažko su liūdėsiu. Tai yra širdies atsivertimas, širdies, kuris staiga pamato, kas yra svarbiausia gyvenime, kas yra tas didžiausias turtas. Ir nepraleiskime vieno svarbaus dalyko apie žmogų, kuris surado lobį. Kai jisai suranda lobį, jis viską parduoda, jis nusiperka ne tik lobį, jis nusiperka ir žemę, dirvą. Ir Grigalius sako, ta dirva tai yra tas dangaus siekimo kelias, jo tvarka ir būdas. Kitaip sakant, tas mūsų kryžius, kurį mes nešame. Tik skirtingai, kada mes turime tą lobį, tas kryžiaus nešimas nebetampa prakeikimu, nebetampa sunkenybė, todėl kad mes jį nešame ne iš pareigos, o nešame iš meilės. Tas kryžius jau nebėra nepakeliamas, kadangi kartu tą kryžių su manimi neša Kristus. Ir štai čia ateina antrojo skaitinio palaiminga žinia prie to kryžiaus. Sako, mes žinome, kad visa išeina į gerą mylintiems Dievą. Paulius nesako, kai kurie dalykai, kartais, kažkiek, bet jis sako, viskas išeina į gerą mylintiems Dievą, jo valia pašauktiesiems. Ar ne tai yra palaima? Mums nereikia nešti viso pasaulio rūpesčių, mums nereikia visko padaryti, mums nereikia visko sukontroliuoti ir viską sutvarkyti. Mums reikia turėti vienintelį troškimą. Troškimą Dievo. Troškimą turėti ir gyventi su tuo perlu, su tuo lobiu, kurį suradome, kad tinkamai išgyventume savo pašaukimą, tinkamai išgyventume savo tarnystę. O visa kita, tai yra mūsų laimė, mūsų ateitimi, mūsų saugumu, pasirūpins Jisai. Ir taip priėmus ateina supratimas, kad gyvenime ne visada mes turime rinktis tarp gėrio ir blogio. Kur kas dažniau mes turime rinktis tarp to, kas yra gera ir tarp to, kas yra geriausia. Ir štai čia Jėzus tai žinodamas mums prie viso šito pateikė tą palyginimą apie žvejus, kurie meta tinklą ir po to ištraukia su gausybė žuvų. Jisai pilnas. Jie susėda ir gerasias pasilieka, o išmeta kokias? Neblogas. Jie išmeta netikusias. Tai yra tos, kurios nėra geriausios. Ir tam, kad mes savo gyvenimo tinklą mokėtume taip rūšiuoti, mums ir reikia tos imlios širdies. Išminties atskirti ne tik tai gerą nuo blogo, bet išminties atskirti gerą nuo to, kas yra geriausio. Nes Dievas mums, mūsų gyvenimuose, nori ne to, kas gero, to, kas yra geriausia. Ir jeigu mes jį renkamės, mes galime turėti gyvenimą, kuris yra geriausias mums. Ir tada, kas yra esmė,
Nesvarbu, kaip mums tuo metu atrodo mūsų gyvenimas. Nesvarbu, kaip mums tuo metu lengva arba sunku. Mes būname laimingi. Mes patiriame ramybę. Nes mes žinome, mes jau atradome didžiausią savo gyvenimo lobį – Kristų. Bet ir labai svarbu suprasti, kad šitas dalykas, šitas atradimas yra svarbus ne tik tai mums asmeniškai. Kai žmogus taip gyvena, kai jo širdyje spindi tas perlas, tai matosi. Toks žmogus tampa tuo liudytoju, į kurį kiti žiūrėdami žmonės kelia klausimą. Iš kur tas romumas, kai situacija tokia gyvenime? Iš kur tas džiaugsmas, kai džiaugsmai atrodo nėra priežasties? Ir tas klausimas, jeigu toliau spindėsite vieną dieną, užgims juose troškimu. Troškimu irgi surasti tą lobį, surasti tą perlą ir gyventi tokį patį laimingą gyvenimą kaip jūs. Visi mes esame sutikę tokių žmonių, kurie atrodo gal vargsta, kurie galbūt serga, kurie stokoja, bet kurie spinduliuoja ramybę, spinduliuoja džiaugsmu, šalia kurių gera būti ne todėl, kad jie visą laiką kalba apie Dievą, bet todėl, kad juose Dievas pats spindi. Pagalvokime apie tos žmonės, apie gausybę žmonių, kad ir Lietuvoje, kurie nešioja krikščionio vardą, todėl, kad yra pakrikštyti, bet ir atsitraukia nuo Dievo. Ir greičiausiai atsitraukė ne todėl, kad sutiko viešpatį ir pasakė, ne, tu man nepatikai. Bet todėl greičiausiai, kad neturėjo liudijimo, kad jis yra didžiausias turtas. Ir šito liudijimo pateikimas, šito liudijimo nunešimas tiem žmonėms yra užduotis tau. Tau, ne tavo kaimynui, tau. Pirmiausia. Būti tuo, kuris parodo, kuris liudija ir šviečia. Ne tuo, kuris būtinai turi mokyti, kuris turi moralizuoti, bet tuo, kuris liudija savo džiaugsmu. Nes kai tu taip gyveni, kad Kristus iš tikrųjų yra tavo didžiausias lobis, tu pats tampi ta dirva, kurioje kitas suranda didžiausią lobį ir ateina prie jo. Ir tada Jėzus baigia šios dienos pamokymą labai netikėtai. Jis sako, kad kiekvienas mokinys, tapęs dangaus karalystės mokiniu, panašus į šeimininką, kuris iškelia iš savo lobyno naujų ir senų daiktų. Tai reiškia, kai Kristus yra tavo lobis, tu netampi skurdesnis, bet tavo lobynas tampa neišsenkantis. Todėl šiandien norėčiau jums paprašyti, kelti klausimą ne tai, ką Dievas gali padaryti, kad jūs būtumėte laimingesni. O užduoti klausimą, jeigu jaučiatės nelaimingi, ką savo gyvenime taip tvirtai laikote savo rankose, kad negalite apkabinti Kristaus. Ir nereikia skubėti su atsakymu, nes greitas atsakymas dažniausiai yra siekimas atsakyti ir toliau gyventi taip, kaip iki šiol gyvenote. Pabandykite šią savaitę surasti tą bent jau vieną dalyką, tą vieną prisirišimą, įprotį, baimę ar kažkokį vieną tą bet ir atnešti gailestingam Jėzui, paaukoti. Ženkite tą vieną žingsnį, kuris taps neišbaigiama išganimo kelionė jūsų gyvenime. Dangaus karalystė neįmanoma nustatyti kainos, nes jos vertė esi tu. Ir kai tą kainą sumoki su džiaugsmu, pamatai, kad nieko neprarandi, bet priešingai atrandi visą. Amen.